mes taip jau tradiciškai ketvirti metai dalyvaujame šioje akcijoje. Prasideda nuo pyragų dienos, kuomet mes komisariatuose pardavinėjom pyragus. Šiais metais taipogi surinkome pakankamai nemažą kiekį lėšų, kur atvežėm ir žaislų, ir drabužėlių, ir aišku, pagrindinis, kas labiausiai jiems reikalinga, tai sauskelnis. Visi mes buvom maži ir visi mes tikėjom stebuklais. Aš manau, kad jiems vaikams, kurie šiandien matėm jų veiduose šypsenas ir džiaugsmų linksmus šūkius, tai tikrai jiems ši diena tikrai bus, aš manau, tikiuosi, kad viena iš laimingiausių. Labą dieną, vaikai! Labą dieną! Sveikutis! Oi, koks stipruolis! Pas mus grinai paremta viskas savanoriškumų principu. Ir kaip matote, šita tradicija graži tapo išsiritulioj gan nemažą akciją. Ketvirti metai turbūt kartu su policija ir kiekvienais metais stengiamės visi įtraukti užsieniečius, kas pas mus vykdo oro policija. Gan gerus ryšius su jais bendraujam nuolatos, ne tik per Kalėdas bendraujam, bet bendraujam ir iš visus metus, tai daugmaž žinom, ko jiem reikia ir ko jiem labiausiai šiuo momentu reikia. Noriu visų mūsų kolektyvų ir visų mūsų vaikų vardu padėkoti jums ir palinkėti, kad tos kalėdos, lietuviškos kalėdos, kai būna su gražiu baltu sniegu, kad aplankytų ir jūsų namus, tegu atneša jos daug jums džiaugsmo, meilės, sveikatos ir tarpusavę, turbūt netgi visos šeimos ir visos šalies ramybę. Gerų švenčių!